jūs galvojat, kad suaugę šėlsta, tai tik pažiūrėkite, kas darosi su jaunimu. Jie tokie išdykę, jie jauni, gražus, pašėlę ir be galo laimingi būdami kartu. Our concert is coming to an end, and after witnessing the energy of the adults, just wait for what the youth have in store for you as they gather for their last two polkas. They're just so happy to be together, you'll see it in every step they take. Jungiečiam jūs visus rankiai polkai. Jūsų dėmesiui, polka paskutinė ir tu Lietuva, tu mana.